Sveiki, aš esu Evelina iš einterjeras.lt ir šiandien bus video apie fasado armavimą. Nusiarmavom fasadą praėjusiais metais, rudenį, lygiai grečiai ir šiltinom. Tai va, papasakosiu, kaip ką darėm, kaip sekėsi ir panašiai. Darbus atlikti padėjo mūsų tėčiai, bet šiaip šis etapas vienas sudėtingesnių, daug terlionės, atsakomybės, greitas tempas. Pirmiausia, normavome kampus, aplink langus, rangokraščius, fasado apačią ir tik po to likusią sienos dalį. Dabar nevardinsiu, kokius profilius kur naudojame, bet jeigu aktualu, rasite sąrašą straipsnėje, kurio nuorodą įdėjau video prašymą. Angokraščių viduje visi tinkleliai vienas su kitu turi persidengti. Langų kampuose dėjome 45 laipsnių kampu pasuktus tinklelius, kad tose vietose netrukinėtų fasadas. Armavome apie 190 kvadratinių metrų sienų, plus reiktų pridėti angokraščius. Medžiagoms iš viso išleidom apie 1100 eurų. Vienas žaidžia, vienas dirba, aš irgi žaidžiu. Tai dabar apačiai spaustam. Taip. Įrankiai yra čia mano? Dabar šitaip irgi spaustam. Darom? Oi, čia koks tarpas. Būtų gerai. Mane gerai. Būtų gerai. Armuojant turi būti ne per karšta, nes per greit džiūna mišinys ir pradeda veltis, ir ne per vėjuota. Vėliau, kad per greit nedžiūtų, švelniai papurkšdavom vandeniu, kad nuolat palaikyti drėgmę ir taip spėdavom palyginti fasadą. Tinkleliai ant sienų turi būti taipogi persidengę maždaug apie 15 cm. Kai pasižiūrėjom pirmiausiai į normuotų sienų lygumą su lempa, tai ojojoj, kiek duobių radom.
teko taisyti, tai yra dėti dar vieną sluoksnį mišinio, tik šį kartą labai skysto ar plono, prieš tai nutepus gruntu. Dar pašlifuoti, kad maksimaliai išgauti gerą lygumą ir susitaikyti, kad labai lygų nebus, bet net ir profesionalams neišeina padaryti idealiai lygaus fasado. Bet dirbant atradome receptą, kaip sumažinti duobių ir nelygumų skaičių, tai reiktų 2 žmonių ir 2 metrų liniuotės, sudėti 2 tinklelio juostas, tai iš viso gaunas apie 2 metrai, ir su ta liniuote prabraukti iš apačios į viršų, iš kairės į dešinę ir labai gerai matosi, kur trūksta mišinio. Tinklelis turėtų būti labiau išorinėme mišinio sluoksnėje nei vidinėme, kad būtų tvirtesnis sluoksnis. Iš viso tinko storis gavosi apie 6-7 mm. Ar tik dabar ne paskutinis kampas? Paskutinis. Paskutinis ir tikriausiai gal bus lygiausias. Remiasi. Remiasi. Gražiai remiasi. Gražiai remiasi. Sau dirbė, bet tai baisu, ką bus kreivo, nes niekam rodyti nereiks. Mhm, tik visam internetu. Ne, tai čia užsakovai nereiks rodyti. Nes, pats savo užsakovas. Jo, nes jeigu reiktų, sakytų kreivą, reiktų perdaryti. Dabar girdėjau tokią nuomonę, kad tie, kurie klyjuoja polistirolą, kiek užklyjuoja, tiek iškart normuoja. Tiek iškart normuoja, kad nesimatytų, kaip prastai užklyjavo. Nu. Nu, pas mus tai gerai užklyjuot. Gali stavėti. Paulius blogai nedaro. Jau čia paskutinis. Paulius blogai nedaro. Taip. 10 kartų matuoja. Ne, 9 kartus matuoja, 10 kartą pjam. Mhm. Dar teko gadinti normuotą fasadą ir vienoje vietoje gabaliuką išpjauti ir normuoti iš naujo. Tai va, siūlė gražiai visai. Užsidėjus. Kokia čia siūlė? Nu, kur užputėm. Mhm. Jo. Mm-hmm.
Šiais metais prieš pat skalūno montavimą susipratom, kad viena vieta sumontavus skalūną bus labai negraži, nes turės užsidėti labai plati skarda. Tai Paulius tą vietą pataisė, išpjovė apie 20 cm pločio putplastį, nušlifavo iki tinklelio, kad persidengtų senas ir naujas tinklelis, įdėjo XPS 300 ir vėl užarmavo. Na ir atrodo, lyg niekas nebūtų tvarkyta, tikėkime, ateityje neatsiras kilimas. Normuotas fasadas prastovėjo visą žiemą ir pastebėjome, kad pietinėje pusėje yra atsiradę mikro įtrūkimų, bet panašu, kad jie yra tik paviršyje. Tai kai bus dedama struktūra, jie turėtų pasislėpti. Tai jeigu turit kažkokių pastebėjimų, mielai laukiam, rašykit, komentuokit, o jeigu patiko šitas video, tai būtinai uždėkit laiką. Labai pravers, ačiū.